Gerbiami iškilmingo Laisvės gynėjų dienos minėjimo ir Laisvės premijos įteikimo ceremonijos dalyviai. Kartu pirmininkauja Seimo narys, Seimo pasaulio ir lietuvių bendruomenės komisijos pirmininkas Antanas Vinkus. Skelbiame iškilmingą Lietuvos gynėjų dienos minėjimą, kuriuo metu ir bus įteikta Laisvės premija. Jo ekscelencija, Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, stiprybę semia. Kviečiame Lietuvos Respublikos Seimo pirmininką Viktorą Pranckietį. Brangus laisvės gynėjai, žuvusiejų artimieji, laisvės kovotojai, Jūsų ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Gitanai Nausėda, gerbiamasis ministrė pirmininkė, prezidentė Dalia Grybauskaitė, prezidentė Valda Adamkau, aukščiausios tarybos atkuriamo Seimo pirmininkė Vytautai Landsbergi, gerbiami Seimo pirmininkai, Lietuvos nepriklausomybės akto signatarai, vyriausybės ir Seimo nariai, Jūsų ekscelencijos ambasadoriai, gerbiamieji Lietuvos žmonės ir svečiai. Kai vakarai ankstėja, vis džiugiau sutinkame kiekvieną rytą. Dienos ilgėja šiandienos žmonėms. Bet prieš 29 metus diena nebeprašvito ir sustingo 14 didvyrių. Loreta Asanavičiūtė. Virginijus Druskis. Darius Gerbutavičius, Rolandas Jankauskas, Rimantas Juknevičius, Alvydas Kanapinskas, Algimantas Petras Kavoliukas, Vytautas Koncevičius, Vidas Maciulevičius, Titas Masiulis, Alvydas Matulka,
Apolinaras Juozas Povilaitis, Ignas Šimulionis, Vytautas Vaitkus. Pagerbkime jų auką tyla. Ačiū. Dėkuoju. Išaušusi ilgėjanti diena buvo tuščia ir neteikianti džiugiose. Bet ar galima džiaugtis, kai tavo laisvė ką tik apipylė krauju ir sumalė tankų vikšruose? Susidorojo su buvusiais gynėjais, buvusiais be ginklo, be pykčio, tik su siekiu būti savo teisė taip pasiektoje laisvėje. Kaip ilgi grindiniai sugėrė jaunų žmonių kraują, buvo paskelbta, kad sužeistiesiems reikia gyvybės, reikia kraujo. Atidavėme dalį savęs kovojusiems prie šturmuojamų pastatų ir nevadinome to auka. Vadinome tai gyvybė. Gyvybė daugiau kaip 700 sužeistų žmonių. Garbė jums, gynėjai. Ir visi, kurie suprato sausio 13-ąją, gali liūdyti, kad gyvenimas skiriasi iki tos nakties ir po jos. Tai buvo riba, tai buvo lūžis. Lūžis mūsų tautos istorijoje. Tai buvo virsmas mūsų visuomenėje. Ta diena, ta ilgėjančia diena, vieni Lietuvos vaikai ėjo ginti laisvės, kiti maži vaikai liko žaisti namuose. O motinos užtikrino rūpestį, saugumą ir kryptingą supratimą, kad užaugę tęstų. Kurtų laisvą laisvų piliečių šalį. Tada dar ne visi suprato, kiek daug pakeitė ši kruvina naktis. Kaip viskas po jos pasikeis ir kad bereikalingų aukų nebuvo. Laisvės siekimas, kaip kiekviena audra, turi pradžios verpetą. O žmonių apsisprendimas, lyg vaisius, kuris savo laiku subrandintas nukrinta ant žemės ir išbarsto sėklas. Laisvės sėklomis pabudo priespaudos išvarginti sukilėliai ir pokario didvyriai ir tie, kurios garbingai palaidojame praėjusiais metais. Mus mokė visų kartų laisvės kovotojai, kuriems šiandien statome paminklus, įvertiname valstybiniais ženklais. Visada yra kitas pasirinkimas, visada yra lygesnis kelias. Bet už tai mes ir dėkojame gynėjams, kad jie rinkosi prasmingą kryptį, prasmingą gyvenimą ir prasmingą būti tomis dienomis ir tą naktį. Šią ilgėjančią dieną rinkomės ir renkamės prie laužų, keliame vėliavas ir vienijamės prisiminimams. Tegul ši diena būna taip prasminga mūsų kalendoriuose, kaip vasario 16 ir kovo 11. Laisvės gynėjų diena tegul būna laisva. Tegul ši diena būna laisva, kaip pasakojama augantiems apie amžininkus didvyrius. Kad kiekvieno lietuvio meilė tėviniai taptų šakele tvirtai suaugusio vainiko, kuris vadinasi Lietuva. Ačiū. Dėkojame gerbiamam Seimo pirmininkui. Šiandien minime vieną reikšmingiausių Lietuvos istorijos datų, kai buvo apginta, atkurta Lietuvos nepriklausomybė. Nors prabėgo 29 metai, sausio 13-oji visada išliks kaip vienybės ir pergalės diena, o žuvusiųjų didvyrių artimiesiems ir skausmo diena. Tuo metu moralinis apsisprendimas, nepaprastas ryštas meilė savo tėviniai ir jos laisvei padėjo nugalėti daug stipresnį priešą, atremti vykdomą sovietų agresiją. Žodį tars laisvė gynęs ir sunkiai prie Vilniaus televizijos bokšto sužeistas Robertas Gradauskas.
Tomis lemiamėmis Lietuvai dienomis Robertas studijavo Kaune, išlaikęs egzaminą skubiai grįžo į Vilnių ginti savo brangios tėvynės. Labadiena. Labadiena, gerbiamas prezidente, Seimo pirmininkė, premjer ministrė, gerbus svečiai, žuvusiųjų artimieji. Taip, tą lemtingą naktį man buvo 21 metai. Dabar mes turime 29 metus praėjusius po tų įvykių. Ką norėčiau pasakyti? Norėčiau pasakyti, kad daug gražaus laiko prabėgo, įvairaus mūsų valstybės kelias buvo vingiuotas, bet tai bet kuriuo atveju buvo mūsų nueitas kelias, tai Lietuvos žmonių. Tai yra ne okupantų nuvestas, o mūsų pačių nueitas. Nesvarbu kaip, bet tai mūsų buvo žingsniai. Ką šiandien aš galėčiau pasakyti savo sūnui, kuriam dabar yra irgi 21 metai. Aš jam tarčiau. Pasižiūrėkite žuvusiųjų gimimo metus, kiek jiems metų buvo tada 91 sausio 13. 22, 28, 17, 24, 21, 17, 24, 21, 20. Atsiprašau, truputį jaudinasi dėl to, kad nesupratęs kalbėti. Ką tai reiškia? Tas mūsų valstybės nueitas kelias, 29 metai ir tos vertybės, kurios buvo dabar ir ko mums reikia šiai dienai. Mes rinkomės sausio 13, kiekvienas atskirai turėdamas savo kažkokią motyvą. Kažkas namuose buvo, galvojo apie Lietuvą, buvo mintimis apie laisvę. Kažkas savo mintis realizavo žodžiu. Tie žodžiai kažką padrasino, kažkas padrasintas atvažiavo prie Vilniaus, kažkas atvažiavo prie Kauno. Sausio naktį visa tai tautos bendra mintis, bendros pastangos išsiliejo tuo, ko mes tapome. Tai yra atvažiavo tankai ir tauta sustojo prie televizijos bokšto kaip vienas kūnas. Mes stovėjome taip, tarsi vienas kitą jaustumėm taip kaip savo kūno dalį. Susikibom rankomis. Ir minties pasitraukti kažkur į šoną nebuvo. Atvažiavo tankai, įsirikiavo prieš mus didelis variklių gausmas, užmušė visas mintis. Jau tik kaip po kojom dreba žemė, matai įsirikiavusius kareivius ir neturi jokių minčių, kad tu iš čia gali išeiti sveikas ar dar kaip nors pasitraukti. Tai yra prieki tavęs priešas, už tavęs žmonių viltis. Ta, kurią tau suteikia visi Lietuvos žmonės. Ir tuo metu negali pasitraukti. Tiesiog lauki, stovi ir turi atlikti tai, ko ir ką tikiesi padaryti ir ko iš tavęs tikisi. Ką mes galim pasakyti dabartiniam jaunimui, savo jaunuoliams? Mumis tuo metu pasitikėjo. Mes prie sausio 13, prie televizijos bokšto, prie Konarskio atstovėjome, pastovėjome, nepasitraukėme. Mes davėme aišku įrodymą, kaip bus, jeigu kažkas išdrys pulti mūsų parlamentą. Aš tikiuosi, kad parlamente buvę žmonės irgi galėjo puikiausiai jausti tą tautos palaikymą ir žinoti, kad niekas nepasitrauks. Jeigu čia atvažiuos, žmonės pasirengę yra mirti ne tik už tėvynę, bet ir už jūs čia esančių salės viduje. Tai yra buvo tautos sprendimas ir jis buvo labai aiškus. Vienybė ir mūsų susitelkimas buvo raktas į tolimesnius įvykius ir tai, ką mes pasiekėme ir turime šiandieną. Tarptautinė visa istorija rodo, kad blogis niekur nedingo. Tankai pasitraukė, bet interesai piktų valstybių kėslai išlikė. Pasižiūrėkite, Gruzija buvo prieš sausio 13, Gruzija buvo po sausio 13. Kiti įvykiai Ukraina, imkime netgi sausio 13 naktį Iraką. Kiek karų per tą 29 metų laikotarpį praėjo per tą Iraką? Tai yra pasaulis velkasi savo pyktyje, ambicijose, imperialistinėse užgaidose užimti, atimti. O savybės, kurios leidžia mums išlikti nepriklausomiems ir laisviems, išlieka iki šiol. Tai yra laisvės troškimas, drąsi svajonė, drąsiai siekti ir svarbiausia, pasitikėti vienu kitu.
Taip, kaip mes pasitikėdavom sausio 13, sustoję susikabinę rankomis vienas kitu, taip kaip mes tikėjome čia esančiai salėje, kad mes stovime ne tik dėl Lietuvos ir dėl jūsų, mes visi stovime dėl to paties. Lygiai to pačių savybių reikia ir dabartiniam jaunimui, ir mums žiūrintiems į savo jaunimą. Tai aš pasakyčiau, jaunuoliai arba sūnui, kuriam dabar irgi 21 metai, kaip sakiau prieš tai, aš pasitikiu tavim, pasitikiu, kad tu apginsi Lietuvą, tu ją kursi, ją puosilėsi ir vystysi taip, kad mes tavimi ir jumis jaunoji karta galėtumėm didžiuotis. Ačiū. Dėkojame laisvės gynėjui Robertui Gradauskui. Šiais metais švesime Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 30-metį. Kelias į Lietuvos nepriklausomybės atkūrimą buvo sunkus ir ilgas. Partizanai, politiniai kaliniai, rezistentai, pogrindinės spaudos platintojai ir visi mylintys laisvę kovojo prieš sovietų okupaciją ir ginklu, ir žodžiu. Minėdami šią sukaktį prisimename ir tuos žmonės, kurių dėka buvo išsaugotas laisvas žodis ir tikėjimas. 2019 metai buvo ypatingi. Mūsų arkivyskupas emeritas Sigitas Tamkevičius popiežiaus Pranciškaus buvo paskirtas kardinolu. Kviečiame 2013 metų Laisvės premijos laureatą, jo eminenciją kardinolą Sigitą Tamkevičių. Ekscelencija Lietuvos prezidentė, ekscelencijos užsienio šalių ambasadoriai, gerbiamas Seimo pirmininkė, premjerė, Seimo nariai, ministrai ir visi garbūs šios šventės dalyviai, ypač laisvės kovotojai. Giliai atmintyje įsirėžė vaizdas, kurį sausio 13-osios rytą aukodamas mišes mačiau per Seimo koridoriaus langą. Vieni vyrai nešė armatūrą ir statė barikadas, o kiti karštai meldėsi, nes visiems buvo aišku, kad mūsų laisvę gali apginti tik Dievas. Sausio 13-oji liko kaip mūsų tautos Golgota, tačiau jie yra ir mūsų tautos pasididžiavimas. Su Dievo pagalba apginėme laisvę. Šiandien į sausio 13-ąją žvelgiame iš 29 metų perspektyvos ir bandome analizuoti savo apsisprendimus ir ryštą, bet kokią kainą apginti savo laisvę. Okupantas fiziškai mus pavergė ir mes neturėjome jėgų jam pasipriešinti, tačiau jam rūpėjo pavergti ir mūsų dvasę. Bet šitai padaryti jam nepasisekė. Negelbėjo ir galingas represinės KGB struktūros bei sovietinės propagandos aparatas, turėjęs tikslą, kad mes pamiršę Dievą ir tėvynę šlovintume savo pavergėjus. Jis nepajėgė pavergti lietuvio sąmonę ir uždaryti ją į dvasinį lagerį. Per 17 egzistavimo metų pogrindžio leidiniai Kronika ir Aušra užfiksavo daugybę persekėjimo ir kovos už laisvę faktų. Engiama kunigų seminarija, bet ir veikiančia pogrindyje. Niokojama kryžių kalna, bet ir slapta tenai atstatomus kryžius. Teismus bei lagerius už tieso žodį, bet ir ryštą neišduoti tiesos, prisimant kryžiaus dalį. Sąjūdis ir sausio 13-oji turėjo labai gilę šaknis. Jų nepajėgė pakirsti jokia priespauda. Pačios giliausios šaknys buvo krikščioniškas lietuvio tikėjimas, stiprinęs mūsų partizanus ir neginkluotos kovos dalyvius.
Popiežius Pranciškus, lankydamasis Lietuvoje, neatsitiktinai ragino tą šaknis labai branginti. Laisvė yra Dievo dovana, kurią reikia branginti ir kasdien ginti. Laisvas yra ne tas, kuris kartais elgiasi tarsi neturėdamas galvos, bet tas, kuris brangina tiesą ir žvelgia į žmonės, ne kaip į konkurentus ar dar blogiau kaip į daiktus, kuriais galima pasinaudoti, bet kaip į brolius ir seseris, kuriems ne tik galima, bet ir reikia pasitarnauti. Prieš 29 metus mes šitokį suvokimą, per 29 metus mes šitokį suvokimą kažkiek praradome, nes per daug įtikėjome į mamonos galę, o tikrasis tikėjimas apsilpo. Pinigas bei turtas daugam yra tapęs tiesiog stabu, kuriam meldžiamasi. Dėl to šiandien daugelis vietoj statė Lietuvą, geba vien kaltinti, kad kiti jos nestato. Daugelis linkia dejuoti dėl valdininkų nesažiningumo, korupcijos ir abejingumo paprastam žmogui. Tačiau Dievo nebijantys ir savo artimo nemylintys žmonės atsirado neatsitiktinai. Mes patys juos išsiugdėme. Savo jaunystėje jie matė, kaip tėvai vogė iš kolūkių ir gamyklų, matė, kaip jie veidmainiavo, net kolaboravo su Lietuvos pavergėjais. Todėl daugeliu tėvų ir senelių reikėtų daryti atgailą už vaikus ir anūkus, kurie šiandien garbina ne Dievą, bet pinigus ir savo interesus iškelia aukščiau už bendrąjį visuomenės gėrį. Lietuvoje tik tuomet taps šviesiau, kai mes visi, dvasiškiai ir pasauliečiai, valdžios žmonės ir eiliniai piliečiai, prisiimsim atsakomybę už tėvynės ateitį, kai bent bandysime keistis į gerą, šalindami iš savo širdžių pyktį ir vieni kitų niekinimą. Esu giliai įsitikinęs, kad šiandien ir malda nemažiau reikalinga, kaip anuomet prieš 29 metus sausio 13-ąją. Tilaimina Dievas Lietuvą, tilaimina visus kuriančius Lietuvos ateitį. Ačiū. Stovėkit amžiai šia, tvirti kaip saulės
stovi, šaukiu aš jūsų protėvių dvasia. Šaukiu aš tautą, žemės pėdoj gyva ir vyturėjų rytmečio maldoj. Ir žydinčia, kaip žydinčių alyvų, panemunių sodybos žiedais. Šaukiu iš amžių, ateities nevertas kas, kas dabarties nedrįsta tautai nešti. Kas po sūnio žaizdas širdį atvertas, ištekino liepsna veidmainiškos ugnies. Iš sutemų, iš prieblandų išeini, uždekim naują ugnį širdysa. Vergams palikim vergo naktį klaikę, šaukiu aš jūsų protėvių dvasia. Šaukiu balsu tėvų dievų ramovės ir jūsų krikšto atgaila šviesa. Kaip saulė stovi, šaukiu aš jūsų protėvių dvasia. Iš sutemų, iš prieblandų išeikim, uždekim naują, naują ugnį širdysia. Kergams palikim vergo naktį klaikę, šaukiu aš jūsų protėvių dvasia. Šaukiu balsu tėvų, tėvų ramovės ir jūsų krikšto atgaila šviesa. Stovėkim amžiai čia, tvirti kaip saulė stovi, šaukiu aš jūsų protėvių dvasia. Stovėkim Lietuvoj, stovėkim tvirti kaip saulė. Tai buvo Liudas Mikalauskas. Prieš 9 metus buvo įsteigta Laisvės premija. Kviečiu Seimo narė, Laisvės premijų komisijos pirmininkė, Radvilė Morkūnaitė Mikulėninė. Gerbėmieji iškilmingo posėdžio dalyviai, šiemet švesime brangę sukaktį, kovo 11-osios Lietuvai 30. Apgynėme ją prieš 29 metus. Visada būsime dėkingi tiems, kuriems ta diena buvo paskutinė. Niekada nepamiršime ir pasakosime vaikams, koks stebuklas tuomet įvyko. Norime, kad mūsų valstybė būtų gyva, kad ji auktų, gyventų ir išliktų. Mes pažįstame išorės priešus. Ilgus šimtmečius ten beveik niekas nesikeičia. Laimei esame dar labiau budresni ir besistengiantys stiprinti savo gynybą bei atsparumą. Mes žinome ir priešus viduje. Pasitaikantis abejingumas, godumas, atjautos stygius, nepasitikėjimas aplink esančiais. Tai trukdo mūsų valstybei tapti sėkmingesne. Mums reikia stipresnės kovos dvasios ir tikėjimo, kad kiekvienas galime prisidėti prie laimėjimo. Nes iš visuomenės, kurioje pradeda tarpti nepasitikėjimas, labai lengva atimti valstybę.
Per okupaciją Lietuva išsaugojo valstybingumo svajonę, nes buvo drąsių, ryštingų, kraštą ir jo žmonės mylinčių žmonių. Albinas Kentra buvo vienas tų, kuris neprarado tikėjimo ir pasitikėjimo Lietuvos praeitimi ir ateitimi. Prieš 15 metų sausio 12 dienos vakare ėjom su bičiuliais Totorių gatve Vilniuje, kur atvertos pastato durys kvietė užeiti vidun. Ant betoninių grindų ir tarp plikų sienų būriavosi žmonės. Čia Albinas Kentra buvo įrengęs savo video archyvų peržiūrą, skirtą sausio 13. Tai pirmą kartą miško brolių namuose sutikau gerbiamą Albiną, kuris nustebino savo energiją, sklandžių bei tikslių pasakojimų. Jis minėjo, kaip tomis dienomis anglų kalba jam teko duoti interviu užsienio žurnalistams apie Rusijos agresiją Lietuvoje. Pasakojo, kad jo filmuoti kadrai per žinių tarnybas apskriejo pasaulį. Tokia buvo mano pirmoji pažintis su Albinu Kentra. Šioje salėje yra žmonių, kurie jį kaip bičiulį ir bendražygį pažįsta kur kas ilgiau. Komisijai paskelbus, kad jis tampa Laisvės premijos laureatų, sulaukiau daug džiaugsmo ir sveikinimo žinučių. Tai ir jo kraštiečiai šilališkiai, ir akademinės bendruomenės bendradarbiai, ir kovo 11-osios signatarai. Albinas gimė 1929 metais Gubrių kaime Šilalės apylinkėse, Onos ir Juozapo šeimoje. Juozapas buvo tų laikų inovatyvus ūkininkas. Taip pat jis turėjo norą, kad Šilalė taptų mūriniu miesteliu, todėl savo lėšomis nupirko žemės sklypą, kuriame buvo molio tinkamo plytų gamybai. Mama, gimusi Čikagoje, buvo šeimo širdis. Ji įvairiapusiškai ugdė ne tik savo, bet ir kaimynų vaikus. Pavyzdžiui, rengdavo literatūrines popietes, kur buvo skaitomi vakarų Europos rašytojų kūriniai. Jai labai buvo svarbi Lietuvos istorija ir savaime suprantama Lietuvos ateitis. Todėl labai sąmoningai pasirinko ne pasitraukti iš Lietuvos, o pasilikti ir ginti ją nuo okupacijų. Pasipriešinime dalyvavo visa šeima. 4 sūnus tapo partizanais, 2 dukros ir pati mama ryšininkėmis. Albinas buvo jauniausias. 16 metų davė priesaiką Šilalės miškuose. Lygiavosi į savo brolį Joną Kentrą Rutenį. Jis buvo Butigeidžio rinktinės vadas, Žemaičio apygardo štabo narys. Garsėjo kaip griežtas ir teisingas partizanas. Visos šeimos likimas niūrus. Albinas Kentra sovietų kaip nepilnametis buvo nuteistas 10 metų lagerio. Už Uralo kalnų, iš Karabaso į Spasko lagerį su kitais kaliniais buvo kelias dienas varomas pėsčiomis. Šiame lageryje kalėjo rusų rašytojas Aleksandras Solženicinas, įvairių tautybių inteligentai, diplomatai, mokslininkai, gydytojai, kultūros žmonės. Iš lagerio Albinas per klaidą išėjo kitą pavardę, todėl galėjo įstoti ir baigti Vilniaus universitetą, anglų kalbos ir literatūros studijas. Čia prasidėjo kitokia jo kova. Įkūrė anglų kalbos audiovizualinį centrą, kuriame studentai galėjo mokytis užsienio kalbų, klausytis laisvojo pasaulio radio laidų. Tai buvo pasipriešinimo veikla prieš sovietinę okupaciją, siekis tinkamai išmokyti studentus užsienio kalbų, atidaryti langą į vakarų pasaulį ir bent trumpam išvaduoti iš sovietinės propagandos. Universiteto laikotarpį žymi ir pastangas įtvirtinti Lietuvos kultūrą. Albino užsispyrimo ir sumanumo dėka, pogrindiniais būdais, geriausiais lietuvių dailininkų darbais buvo išpuoštas Vilniaus universitetas. Tai išlikė iki mūsų dienų. Albiną Kentrą, žmogų su kamera, matome beveik visose istorinės atminties renginiuose. Bet ne ant scenos, sakantį kalbas, nors pasakyti jis tikrai turi ką. Matome jį su video kamera, kuriantį archyvą Lietuvai. Fiksuoti Lietuvos kultūros įvykius pradėjo daugiau nei prieš 50 metų. Jo dėka yra puikios medžiagos iš Vilniaus universiteto 400 metų paminėjimų. Prasidėjus atgimimui, dauguma susibūrimų, mitingų, vedusių Lietuvos nepriklausomybę, yra išsaugoti Albino video juostose. Sukaupta virš 20 tūkstančių valandų filmuotos medžiagos. Sausio 13-osios išvakarėse užfiksuotas spaudos rūmų šturmas ir iš televizijos ekranų pasiekė visą pasaulį. Tai buvo itin svarbus darbas, kaip ir jo kreipimais į vakarų valstybių vadovus. Puikiai mokėdamas keletą užsienio kalbų, dėl Lietuvos laisvės reikalo, jis rašė laiškus Jungtinės karalystės, Vokietijos, Japonijos vadovams. Iš jų gavo ir atsakymus. Albinas Kentra yra miško brolių namų vienas iš kūrėjų. Užsienio lietuviai, kiti rėmėjai aukojo šiam projektui lėšas. Pastatas prikeltas iš griuvėsių ir labai tikiuosi, kad jame galiausiai bus galima įgyvendinti gražią ir labai svarbią misiją. Įrengti atvirą visuomenį istorinės atminties centrą, kuriame būtų video, dokumentų archyvas, biblioteka. Šiandien ši medžiaga pasaulio istorikams žinoma dėka Albino Kentros.
Johannes Rasmussen iš Danijos, Baltijos iniciatyvos tinklo, skirto vieni kitų pažinimui tarp šalių ir vienijančių 140 muziejų bei organizacijų įkūrėjas, sako, kad Albinas Kentra yra vienas geriausių savo šalies ambasadorių, per kurio asmeninė istorija Vakarų Europos valstybė suprato Baltijos šalių patyrimus. Laiminga valstybė, kurioje yra tokių žmonių kaip Albinas Kentra, darbštus, drasus, po išbandymo atsitiesęs ir atradęs savo pašaukimą. Jo pasirinkimas skirti savo laiką Lietuvai nebuvo vienkartinis projektas. Tai yra jo gyvenimo kasdienybė. Laiminga valstybė, kurią gynė 1863 metų sukilėliai, nepriklausomybės kovų dalyviai, partizanai, sausio 13-osios laisvės gynėjai. Nebeingi žmonės. Jie jų pavyzdys atvedė į kovo 11-osios Lietuvą. Užvakar per LRT televiziją girdėjau užduotą klausimą Brazilijai, kuri atvažiavo čia mokytis lietuvių kalbos. Jos klausė, kokia pirma mintis šauna, kai išgirstat Lietuva? Jie atsakė, laisvės ieškotojai, laisvės siekiantys. Tai bene gražiausia ir, manau, taikliausia asociacija. Vis svarstome, kas galėtų būti šiuolaikinės Lietuvos identitetas, atspirties taškas. Yra sakančių, kad kovojanti partizanų Lietuva negali juo būti, nes visas pasakojimas galiausiai susiveda į bunkerį, skausmą ir kentėjimus. Negaliu pritarti tokiai nuomonį, nes laisvės kovas kaip ir sausio 13-osios kovą matau kaip tikėjimą, drąsą, veržlumą ir galiausiai pergalę. Ir nuo mūsų priklausys, ar mes pasirinksim kalbėti tik apie skausmą, ar vis tik, suprasdami jį ir užjausdami, sugebėsim matyti pergalę ir pasididžiavimą. Į pergalės veda drąsa. Darbas ir jausmui atvira širdis. 2019-aisiais Lietuva džiugino jos talentingi žmonės. Nuo Venecijos liūtų ir operos scenų iki pasaulio plaukimo baseinų bei smiginio taikinių. Manau, kad čia atsispindi tos pačios savybės, kurios lydėjo mus šimtmečiais. Drąsa pasipriešinti blogiui arba pakeisti kažką aplink save. Darbštumas puoselėti žingeidumą ir nepasiduoti, nors būna begaliniškai sunku. Jausmui atvira širdis. Užjausti bei padėti silpniesiems, dovanoti aplinkiniams džiaugsmą, gebėti kurti. Ačiū laisvės gynėjams, ačiū Albinui Kentrai, žmogui su kamera, už drąsą, darbštumą ir atvirą širdį. Ačiū už laisvę, nes tai yra labai gražus dalykas. Kviečiame Seimo pirmininką Viktorą Pranckietį įteikti 2019 metų laisvės premijos laureatui Albinui Kentrai laisvės premijos statulėlę. Įteikiama laisvės premijos statulėlė. Įteikiamas laisvės premijos diplomas. Gerbiamieji, pasveikinti laisvės premijos laureatą, kviečiame pasibaigus iškilmingam minėjimui. Maloniai kviečiame 2019 metų laisvės premijos laureatą Albiną Kentrą tarti žodį. Ekscelencijos Lietuvos Respublikos
prezidentai, gerbimieji Seimo nariai, vyriausybės nariai, laisvės gynėjai, Lietuvos bažnyčios hierarchai ir taip pat visi, kurie atsilankė iš kitų šalių. I would like to say some words and thank you for those who came to their embassies in Lithuania from different countries. Congratulations to you. Your contribution to Lithuania is very, very important. Thank you. Now, tai dėkuoju už tą gražią premiją šiandieną. Ją skiriu seserims, broliams, šeimai, Šilalei, Vilniui, Vilniaus universitetui, Žemaitijai, na ir visai Lietuvai. Noriu, kad ji taip ir suvyrėtų visur. Šiandieną mes švenčiame Laisvės dieną todėl, kadangi mūsų laisvės kova visuomet buvo sąskambyje su tautos giesme. Dėl to mes laimėjom tą laisvės dieną. Šiandieną noriu, jau žinau, kad daug prikalbėti, noriu trumpinti. Dėl laisvės aukojusi daug kilnių žmonių, ypač kaimo žmonių, kurie visom išgalėm rėmė Lietuvos laisvės kovotojus. Dėl to jiems teko patirti tardymus, kalėjimus. Laisvės kovotojai gynė taip pat kiekvieną Lietuvos žemės pėdą. Už ją paukota daug gyvybių. Ir šiandieną, kur mes beriam pavasarį, rudenį, pavasarį, siejama grūda, už tą, kad mes tai galim daryti, jiems gyviems numirti reikėjo. Taip, dabar taigi, Lietuva, iš mano patirties matėme, kad viena Lietuva kovėsi dėl savo laisvės vienu į vieną, be jokios paramos iš svetur. Truputį tarsiu keletą žodžių apie mūsų šeimos kovą už laisvę. Mūsų šeimos kova už laisvę prasidėjo tada, kai brolis Jonas per savo sukonstruotą radiją išgirdo ir graudžiai pasakė: Albinuk, nebėra Lietuvos. Tuomet atėjo kitos dienos ir reikėjo apsispręsti, trauktis į vakarus ar pasilikti Lietuvoje ir ginti ją nuo priešų žodžiu, raštu, o prireikus ir ginklu.
mūsų šeima apsisprendė pasilikti tėvynėje ir po sodybos namu iškasė savo pirmąjį gynybinį bunkerį. Toliau mastome, mes užaugome tarp Žemaitijos piliakalnių. Tuomet supratome, kad tautinė valstybė yra didelė vertybė. Ja neigė okupantai ir visai pirudinėjo, kad Leninas į Lietuvą atėjo visiems laikams. Tie, kurie netikėjo, priešinusi, buvo persekiojami. Lietuva tuomet laukė karo, baisiausių dalykų. Nors per amžius meldėsi, Viešpatie, apsaugok nuo karo, maro ir bado. Tik tai pokaryje tarp didžiųjų valstybių konfliktų mes matėme spragą, plyšį įsivaduoti. Toliau. Taip. Prieš sausio įvykius kreipiausi į pasaulio vyriausybės. Iš visur gaudavau atsakymus. Priminėm Krymo konferencijų pasekmes. Tuomet lietuvių sveikas protas negalėjo suvokti, kad kai buvo nuspręsta nacizmą išrauti su šaknimis visiems laikams, tuo tarpu totalitarinis režimas Sovietų Sąjungoje, kurio nusikaltimų sąrašas buvo pradėtas anksčiau antrojo pasaulinio karo, kad jį bus toleruojami, režimas toleruojamas, paremtas, kad sustiprėtų ir išgelbėtas nuo griūties. Tuomet matėme, kad klaida buvo pragaištinga, dėl to sovietiniai režimai buvo prievartį mesti ne tik tai Europose, bet praktiškai kiekvienam kontinentui. Ir tuomet ginklavimus varžybos tapo būtinomis, kurios tęsiasi iki šios dienos visam pasaulyje. Vėliau čia. Na, man grįžus 54 metais grįžau iš lagerio su dokumentuose iškreipta pavardė. Iš Kentra pavardės buvo įrašyta Klentva pagal rusiškas raidės. Tuomet patekau į universitetą dėl iškreiptos pavardės buvau nesusektas, nes laisvės kovotojams į aukštąsias mokyklas nebuvo galima patekti, būdavo užrakintos
keliomis spinomis. Tuomet pradėjau veiklą, kitą veiklą, kadangi studijuojams anglų kalbą universitete pamačiau, supratau, kad moko tokios kalbos, kad žmonės negalėtų suprasti radio laidų iš laisvojo pasaulio. Kiekvienas žodis būdavo tariamas atskirai, ne jungtyje. Ir tuomet pasiryžome Vilniaus universitete steigti audiovizualinį centrą, kad žmonės išmoktų ne tik tai rašytinės kalbos, bet taip pat ir šnekamosios. Ir tas eksperimentas buvo sėkmingas projektavimui audiovizualinio centro. Reikėjo Sovietų Sąjungoje negaminamos aparatūros elektroninės, inžinieriai, projektuotojai padėjo. Ir tas centras tapo, kada buvo švenčiamas universiteto jubiliejus, geriausio ne tik Sovietų Sąjungoje, ir už tai buvo apdovanotas aukso medaliu. Taip, dabar ką daugiau. Tai tokiu būdu partizaninė laisvės kova pratęsiau kitų būdų. Dabar paminėsiu dar vieną darbą atliktą Lietuvai. Buvo suplanuota ir buvo pradėjo vykdyti, kad Vilniaus universitetą į senųjų rūmų iškeltų į Saulėtekį. Tam pasipriešinimui, statant audiovizualinį centrą, ruošėme erdves būsimiems menams. Ir tuomet dailininkai padėjo įgyvendinti šį projektą. Tai buvo mūsų žinomi garsus dailininkai Stasys Eidrigevičius, Rimtautas Giblavičius, Šarūnas Šimulynas, Antanas Kmieliauskas, Petras Repšys, Ramutė Jasudytė, Vytautas Valius, Vytolis Trušys, Stanislovas Kuzma, Konstantinas Bogdanas, Romas Kazlauskas, Paulius Lantuchas, Šimas Navekas ir daugelis jie atliko darbus tautinė dvasia ir tyliosios rezistencijos vaidmenį niūrioje okupacijos padėtyje. Galime šios meno kūrinius universitete salės vestibiliuose
ir auditorijose galima laikyti istorinį įžangą į dainuojančią revoliuciją. Metų metai jos lankė moksleiviai ir svečiai iš įvairių šalių. Jie klausydavosi dailininkų ir mano pasakojimų apie tautiškumą, pilietiškumą ir skatino pasitikėti savo dvasia. Dabar norėčiau paminėti vieną epizodą iš 91 metų 11 dienos. Apie įvykius Vilniuje išgirdau, jog link televizijos važiuoja tankai. Rankose turiu video kamerą, bet neturiu transporto. Pamatęs Antaną Buroką, paprašiau jo pasivyti tankus. Suspėjome ir juos pralinkėme. Filmuodamas sutikau spaudos rūmų puolančius tankus. Iš pravažiuojančių troleibusų ir autobusų išlipo žmonės, užpildė spaudos rūmų aikštę. Bėgo žmonės, virš jų galvų zvimbiant kulkoms, užsiuožė kelią. Žmonės bėgo sustabdyti įėjimą į spaudos rūmus kareiviams įsireikiavusiems prieš sustojusius ant laiptų į spaudos rūmų gynėjus. Šiandien labai blogai jaučiuosi. Na va, tai vat tuomet vaizdas toks buvo, epizodas. Aš stoviu stoviu prieš Pskovo divizijos karius, atstumas porą metrų, kitoje pusėje ir pastato gynėjai, dainuojantys žmonės. Į juos nukreipti ginklai. Aš tarp jų. Pavyko, tai buvo reiškinys toks istorijoje mūsų, kad žmonės bėgo, o tuo tarpu kovinės kulkos skrido, zvimbė virš jų galvų. Pasaulyje to paprastai nebūna. Ten, kur sprogdina, šaudo, žmonės įsilaksto. O Lietuvoje buvo kitaip. Ta akimirka yra jaudinanti ir kada aš rodžiau spaudos rūmų puolimą Šiauliuose, mūsų sienų saugotojai lakūnai net sudrėkino įspūdis jų veidą. Mačiau ašaras. Čia dabar ties dienos jau
baigėsi laikas. Nuoširdžiai dėkojame. Ilgiausių metų linkime laimingų metų, laimingų, laimingų metų, laimingų. Nuoširdžiai dėkojame 2019 metų Laisvės premijos laureatui Albinui Kentrai. Linkime jums stiprios sveikatos ir tvirtybės. Ačiū. Ateinančioms kartos, kad žinotų jie, kad niekad nepamirštų, kad istorijos neparašytų su klaido, kad nekaišytų kaip mes tarp durų pirštų, kad žinotų jie, kas buvo priešai, kas draugai. Kas tevinę išdavė, o kas ją gynė, ir už mūsų nepriklausomą tėvynę. Kas paguldė galvą skyriuose, kaip sakalai, atmintį išsaugokime, kad šviestų į visiems, už vakūrėje, už būtonę perpėlinę. Gyvensite laisviems, kaip vytis balta ir kaip trispalvė vėliava. Atminimį saugomį, kad šviestų jį visiems, už vakūrėje, už kultoje helbelinės. Jums, kurie tėvynėje, gyvensite laisviems, kaip vytis balta ir kaip trispalvė vėliava. Mažus vaikus, vos užgimusius, gyvistai sužvėrėja, vežė šaudė žuvė ir suiminėjo, kišo gyvus po ledu, marino juos batu. Tegul žino jie,
tėvystė neužmiršta niekada. Budeliai ir tie dabar prisipažįsta, kad sugriuvo jų šeitono karalystė, kad jėga negalima pavergti laisvos tautos. Atmintį išsaugokį, kad šviestų jį visiems žvakutėje, užkūtoje pendėlėje. Jūs, kurie tėvynėje gyvensite laisviems, kaip vytis balta ir kaip trispalvė vėliava. Atmintį išsaugokį, kad šviestų jį visiems žvakutėje, žvakutėje pendėlėje. Jums, kurie tėvynėje gyvensite laisviems, kaip vytis balta ir kaip trispalvė vėliava. Kaip vytis balta ir kaip trispalvė vėliava. Kaip vytis balta ir kaip trispalvė vėliava. Dėkojame solistui Liudui Mikalauskui ir dainą Atmintį išsaugokim. Esame atsakingi už savo valstybę, laisvėje dirbame ir kuriame Lietuvos ateitį. Atmintinu laiku netekome laisvės gynėjo Antano Sakalausko. Tačiau istorija tęsiasi. Kviečiame jo sūnų Rimą Sakalauską, jaunąjį video menininką, tarti žodį. Sveiki, ačiū, kad pakvietėt. Esu Rimas Sakalauskas, videomenininkas, dirbantis teatro srityje. Taip pat su filmais, koncertuose. Gimiau gausioje 7 asmenų šeimoje. Mano tėvas Antanas Sakalauskas, sausio 13-osios veteranas, gynė Lietuvos laisvę. Sausio 13-ąją, tuoj, atsiprašau, biškį susijaudinau. Taip, sausio 13 jis būdėjo prie televizijos bokšto ir buvo sunkiai sužalotos priešo tanko. Kadangi buvo dar labai mažas, vos 5 metų, tos nakties mažai ir prisimenu, tiesą sakant. Tačiau gerokai vėliau prisimenu šios dienos minėjimą. Tai yra laužai, gyvybės ir mirties bėgimas, televizijos bokštas. Ši diena mūsų tėvui ir visai mūsų šeimai visada būdavo ypatinga. Jinai buvo kitokia. Mes jos labiau laukdavome negu kad kalėdų ar kalėdų dovanų ar velykų ar dar kokios nors kitos šventės. Tai va, savo šeimoje buvome auklėjami laisvai, daug diskutuodavome. Demokratiškumo principus išlaikėme iki šiol. Tai man yra labai brangu ir tai yra mūsų šeimos vertybė. Manau, kad mūsų tėvam pavyks įskiepyti, mums pavyko mūsų tėvam įskiepyti patriotiškumą, būti nuoširdžiu prieš save ir kitus. Iš 5 vaikų 4 pasukom menų link. Esu dėkingas Lietuvos valstybei, kad gavau nemokamą arba beveik nemokamą išsilavinimą. Galiu dirbti menų srityje. Nes Lietuvos Respublika skiria finansavimą kultūrai, meniniams projektams ir tokie nepriklausomi menininkai, kaip aš, galim sėkmingai dirbti Lietuvoje ir mums nereikia važiuoti į Anglijas ar kažkur kitur. Nors tai taip pat irgi nėra blogai pasisemti tam tikros patirties. Šie metai Lietuvai buvo tikrai labai, praėjusi metai labai geri ir pasaulyje tapom iš kultūros srities labai, labai vėl įdomus. Dėl to, kad auksinis liūtas Venecijos meno bienalėje, geriausia pasaulyje dirigentė moteris, geriausia pasaulyje operos solistė, ryškus tarptautiniai Lietuvos pasiekimai stiprina ne tik šalies pozicijas pasaulyje, kuria pozityvų atpažįstama šalies įvaizdį, bet ir didina valstybės piliečių tikėjimą.
kaip vizualus meno atstovas pastebi ir Lietuvos kino pažangą. Praėjusiais metais garsiai nuskambėjo Černobylio serialo sėkmė, Emmy buvo nominuoti ir lietuvių kūrėjai. Taip pat Europos filmų festivaliuose dažnai šiais metais irgi keliavau ir matydavau daug lietuvių filmų tarp laimėtojų, tai yra Nova Lituanija, ir Animus Animalis ir panašiai. Taip pat tai džiugu ir įkvėpia. Smagu, kad Lietuvoje pagaliau greta valstybės struktūra atsiranda ir privačios iniciatyvos. Tokios kaip naujai atsidaręs Mo muziejus, meno pažinimas centras Startle, kurios prisideda prie meno ekosistemos, gyvybingumo ir meno rinkos formavimo. Primati, meno rinka auga ir tai man yra labai aktualu ir aš dėl to labai džiugos. Lygiai taip pat džiugu, kad nepriklausomoje Lietuvoje suklestė nevyriausybinis meno sektorius, atsirado galimybės dirbti laisvai samdomų menininkų. Šiandieną šis nevyriausybinis sektorius sukuria daugiau sėkmingų ir ryškių kūrybinių produktų matomų tarptautinėje scenoje nei biudžetinių institucijų veikla. Dažnai dar persiekiama sovietinių šešėlių. Ir aš nuo čia šiek tiek pakritikuosiu visgi, nes išdėščiau labai daug gerų dalykų, kurie mane labai džiugina, bet taip pat norėčiau ir pakritikuoti, nes būtų neteisinga vien tik taip viską vienodų patosų pašnekėti. Tai va, dėja Lietuvos kultūroje vis dar įsigalėjęs nomenklatūrinis mąstymas, kalėjimo taisyklės, juodoji buhalterija, aš pats su tuo dažnai susiduriu, taip pat vadinami atkatai, kai kolegai turi atmokėti pinigus, atgal dėl to, kad tu gauni užsakymą ir aš to neteko su tuo susidurti, bet tai, aišku, labai sunku ir šiek tiek glumina. Kartais mūsų didieji scenos korifėjai, statantys spektaklius apie engiamuosius, patys tampa engėjais ir teroristai savo pavaldinių atžvilgių. Ir, na, čia aš nenorėčiau, aišku, taip jau sudramatizuoti, bet iš tikrųjų tas klimatas kartais būna toksai. Panašu, kad pas mus dar šiek tiek yra to sausio 13-osios priešo viduje. Manau, kad tas išorinis priešas kažkuria dalimi dėjo į mūsų mentalitetą. Ir dažnai girdžiu sakant, kad esą jai vyresnioji karta išeis anapus ir viskas čia labai gražiai išsispręs. Iš tikrųjų, nieks iš savo patirties žinau, kad problemos niekada neišsisprendžia, o paliktos savyjeigai tik dar labiau supuliuoja. Jaunoji karta nebūtinai bus geresnė už senąją. Čia nėra jokia taisyklė. Tam, kad ji būtų geresnė, su ja turi būti pakankamai dirbama, ugdoma, investuojama. Šiandienos mokinys yra rytojaus verslininkas, rytojaus menininkas, rytojaus mokslininkas. Ateityje, robotizuojant gamybą ir paslaugas, įdarbinant vis daugiau dirbtinio intelekto, kūryba bei darbos kultūros sektorija taps dar svarbesnis, sukurs didesnį šalies BVP, todėl didesnę dalį šalies BVP, būtent dėl to reikia į tai investuoti valstybei. Tai progresyvios ir pažangios valstybės tai supranta ir aš tikiuosi, kad progresyvi ir pažangi valstybė yra ir Lietuva. Šiuo metu gyvenam dar vieną ekonominį palikimą, pakilimą. Auga BVP, atlyginimai, žmonių vartojimas. Matome prekybos centruose, tiesiog, žodžiu, prieš šventes neįmanoma nieko apsipirkti. Būtų parduodama vis daugiau gatvėse, vis didesni, prabangesni automobiliai. Tačiau didesniuose, prabangesniuose automobiliuose dažnai sėdi labai susiraukę pikti žmonės, ir dėl tų didelių automobilių kiekio kemšasi gatvės didėja aplinkos tarša ir avaringumas. Jaunųjų vestuvės atrodo vis prabangesnės, tačiau daugiau nei pusė tų vestuvių baigėsi skirybomis, bilinėjimais į tiesmose. Didelę dalį maisto tiesiog išmetame, kaip ir mes namie, nors truputį pigesnių dešelių ilgiausiai vykstam važiuoti kažkur į svečias šalis. Žiūrėdami ir gindami savo siaurus interesus, susiskaldome, tampame labai lengvai valdomi, manipuliuojami didžiųjų medijos priemonių, korporacijų, socialinių tinklų. Tik aktyvus buvimas bendruomenėje ir tikrų ryšių formavimas įgalina piliečius kažką keisti. Juk jei sausio 13-ąją visi būtume sėdėję prie ekranų socialiniuose tinkluose, fotografavę asmenukes, komentavę, tai nebūtų pasirašinėję virtualias peticijas ir visokius kitokius dalykus, tai nieko nebūtų pasikeitę. Mes turime kurti Lietuvą realiais veiksmais, o ne virtualiais kažkokiais tai dalykais. Aš jais asmeniškai netikiu. Tai ačiū už, ir atsiprašau už.
Ačiū. Ačiū Rimui Sakalauskui. Dėkojame visiems. Linkiu sveikatos ir ilgų metų laisvės gynėjams. Džiaukimės iškovotą laisvę. Laisvės gynėjų dienos iškilmingą minėjimą 2019 metų laisvės premijos suteikimo ceremoniją baigiame. Kviečiame dalyvauti Laisvės gynėjų dienos renginiuose, kituose renginiuose. Jo ekscelencija, Respublikos prezidentas. Thank you.